Ateis Šventoji Dvasia. Ir ką Šventoji Dvasia darys? Kaip? Įtikins? Bet, atsiprašau, bet Jėzus yra. Jis sako, aš esu. Jie pamatė, ką dar įtikinti. Netgi su akim galima. Tai ką Šventoji Dvasia nori dar? Bum, nežinau, ką reikia, kad Šventoji Dvasia padarytų. Duos jėgą, bet jeigu nėra tikėjimo, dar daugiau netikėt. Jis žinojo, kad bus Šventoji Dvasia, ateis Šventoji Dvasia, bet jis žinojo, ką darys Šventoji Dvasia. Šventoji Dvasia atskleis tiesą. Atskleis tiesą, išaiškins tiesą, duoda suprast tiesą, tikrovę. Šventoji Dvasia neduoda tikėjimą, Šventoji Dvasia duoda, kad tu suprastum realybę, faktus. Ne daugiau žinojimo, neduos daugiau, kad daugiau informacijos, daugiau suprastum, bet kad tu kad duodo aiškumą, kad ta tiesa, ta tikrovė, kad tu matai, nu, Jėzų, matai viskas, kad tai krenta ir pasakysi, Kristus, jis yra Vau, jis valdo visas tautas ir mano situacija. Tai daro Šventoji Dvasia. Jis neatskleis, jis nesuteiks tau naują informaciją, kur iki šiol nesužinoji. Bet kad mes su studentu sakome, pinkšt, ar ne? Ir suvokė. Ir tai supranti tą seną tiesą. Ir tai yra labai svarbu. Šventoji Dvasia atliks tą darbą ir duoda suprast. Ir tai mūsų atsiliepimas į tikrovę yra tikėjimas. Jeigu tai yra, faktas yra, Jėzus Kristus valdo. Faktas yra, kad aš kuris priimu Jėzų į savo širdį, aš esu Dievo vaikas, ar ne? Faktas. Ir kai aš priimu šituos faktus ir sakau, taip, dabar aš tikiu tikrai nuoširdžiai, kad Kristus valdo, aš tikiu nuoširdžiai, kad aš esu Dievo vaikas. Tai yra tikėjimas, įsitikinimas, jo, taip yra. Bet dar šitas tikėjimas, dar savo tikėjimas, dar nieko neveda. Tikėjimas nori visada, kad mes įleistume į paklusnumą. Kad mes ir dabar tuo ir gyventume, kuo tu tiki. Tu tiki, kad Dievas valdo visas tautas. Palauk, ar tu irgi tame? Ai, čia yra tikrovė. Čia yra faktas. Ir valdo mano situaciją. Ir todėl mano tikėjimo darbai, mano žingsnis yra, tada aš galiu pasitikėti ir būti, sakykim, ramus. Jeigu tu neramus, tu gal kažkur supratai faktą, arba dar nesupratai faktą, ir tai yra tik burbulas. Dar netiki. Nes jeigu tu tikėtum, būtum ramus. Nes Jėzus valdo visas tautas. Supranti? Ir tai yra veda kad į tą pusę, kad abijonį nebeliktų. Ir Jėzus žinojo, iš mokinių, kai kurie abijoja, bet Šventoji Dvasia įtikins atverk akis, kad taip
mokiniai gali suprasti, čia yra tikrovė, ne tik tikrovė, aš tuo tikiu, aš priimu kaip tiesą, kaip faktą, ir tada aš einu ir taip ir darau. Tikėjimas į biblinis tikėjimas yra biblinis atsakymas į tiesą. Tikėti Dievo žodžiu reikia apsispręsti ir širdyje pasakyti, taip, aš sutinku, taip yra. Toks yra visų mūsų kelias. Jei tu sakysi, pavyzdžiui, aš noriu tikėti, bet negaliu. Kažkaip, aš noriu tikėti ir visą kitą, ką jūs ten čia kalbat, apie Jėzų ir apie tai, bet aš negaliu. Čia yra netiesa, tu klysti. Tu tikrai gali tikėti, nes tai, ką sako Dievas, yra gryna tiesa. Tikėjimas yra ne jausmo ar patikimo arba kažko kito, o valingo apsisprendimo reikalas. Judėjimas New Age, pavyzdžiui, naujas, kaip yra, kaip amžius. Iškreipo tiesą, nes sumaišo priežastį ir veiksmą. Jis skelbė, kad tikėdami mes kūrime tikrovę. Pavyzdžiui, tu galvoji, kad tu nori būti laimingas, bet nesi. Tada tu gali kurti tikrovę, kad tu būtum laimingas. Pasakyk savo. Aš esu laimingas. Aš esu laimingas, aš esu laimingas. Ir tada tai virsta, aš galiu įtikinti save ir tada virsta į tikrovę. Tikrai tada pajausi, kad va, pakeltas ir tikrai eisi ir niekas tave neišsums. Ir tikrai esi laimingas. Bet kur yra klaida? Atrodo, kad veda į tokį gerą pusę, ar ne? Bet kur yra klaida? Klaida yra tame, kad tu pats bandai kurti tikrovę, kurti realybę, bet tos realybės nėra. Tikintis, jis turi tikrovę. Dievas yra, Dievas valdo, aš esu jo vaikas, aš galiu būti ramus. Jis man tiek daug davė, tiek daug atlaido, tiek daug dėl manęs ir padaręs. Ir aš galiu dabar būti dėkingas. Ir iš dėkingumo aš galiu jam išlovinti ir jam gyventi. Ir tai veda į laimę. Aš galiu būti laimingas. Bet mano pagrindas yra Dievo žodžiu ir tikrovė. Tai yra tikra. Čia yra ne įsikalbinėjimas. Nes kai kurie ir galvoja, visi tikintie, jie tik, kuo dažniau sakai savo, nu, mano viltis yra viešpats ir visa kita, kuo daugiau pasakysi, tai tik, nu, tu apgaudinėjai save, žinai, šiaip viskas blogai aplink tave ir su tavim, bet pasakyk 10 kartų per dieną, Dievas myli mane ir jau bus geriau. Bet čia ar ne apgaulių, čia ar ne tas veiksmas. Bet faktas yra, kad Dievas myli. Faktas yra, kad Dievas myli. Dievas. Tikėjimas šiaip savo, tikėjimas. Nes kai kurie žmonės sako, man reikia tikėti. Ir aš tikiu, aš labai tvirtai tikiu, kad būdas yra teisingas kelias. Ir jie gali netgi daugiau tikėti, negu tu ir aš. Stipriau tikėti. Taip, kad jie yra įsitikinę. Ir tada kai kuriems yra kliūtis, palauk. Mes tikim į Dievą, vos taip, o jie lyg taip netiki į Dievą, bet ne tik į Dievą, bet tikrai jie užtikrinti tuo, jie labai ten tiki. Tai gal irgi kelias
galime pasirinkti tokį kelią arba tokį kelią. Bet aš noriu pasakyti, ne tikėjimo stiprybės lemia, ar tai yra tikras arba netikras. Bet tikėjimo objektas. Noriu tai paaiškinti, nežinau, ar man pavyks, nepavyks. Sakim, dabar šalia, ar ne? Įsivaizduokim, būtų Lampėdžių, sakykim, ežeras, būtų sušalusi. Dabar tikrai būtų tik vos vos sušalusi. Sušalis ežeras, sakykim, 2 centimetrai, sakykim. Ir tu gali turėti tokį didžiulį tikėjimą, aš dabar lipsiu ir pereisiu į kitą krantą ir tikrai saugiai atvyksiu. Ir tu gali su tokį didžiulį tikėjimu eiti ir tu paskesi. Nes objektas nelaiko. Galima atvirkščiai pasakyti, jeigu būtų jau žiema ir būtų pusę metų ten, tikrai ten daugelis ten ir vaikšto ir galima tikrai laisvai ten eiti, bet tavo tikėjimas yra toks mažas. Ir tu pasakysi, aš nežinau, ar ledas mane laikys. Ir tu labai abijoji, labai atsergi ant keturom, netgi ir pasakysi. Bet pasieksi kitą krantą. Kodėl? Dėl to, kad tavo tikėjimas didelis arba mažas? Didelis. Labai liuks. Dėl to, kad tavo tikėjimo objektas didelis. Taip, objektas didelis. Supranti, ant ko tu stovi? Ar tai yra tikrovė, ar tai yra iliuzija? Svarbiausias yra suprasti, kur yra tiesa. Ir todėl turime šitą eilutę visada pas mus. Čia galit matyti ir aš manau, jūs atmintiniai galit čia pasakyti. Jėzus sako, aš esu kelias tiesa ir gyvenimas. Tiesa yra viskas, kad čia parašyta Biblijoje. Tiesa, ką Jėzus sako, yra tiesa. Nesvarbu, ar tu tiki ar ne. Supranti, ar tu sutinki su tuo, ką Jėzus sako, arba ne. Tiesa lieka tiesa, faktas lieka faktas, ledas lieka ledas, kokį būklį tai ir bebūtų. Tau reikia patikrinti, ar ledas tikrai laiko tave. Ir jeigu laiko, drąsiai gali vaikščioti. Jeigu ne, geriau nerizikuok. O Jėzus sako, aš esu valdovas. Aš valdau visas tautas. Ir tavo gyvenimą, tavo situaciją. Aš žinau, kuo tu gyveni. Aš žinau, kas lega tavo širdį. Aš tai žinau. Ar šita tiesa jau krito į tavo širdį ant tiek, kad tu supranti, o jeigu Dievas žino, tada galiu ramai eiti miegot, galiu atsipalaiduot, nervuotis. Manęs nebūtinai reikia, kad čia mano balsas labai svarbus, kad suprastų. Jeigu Dievas valdo, jis gali ir per kitą būdą kažką tam žmogui ir duoti suprasti, kad čia negerai, arba kad čia reikia kažką tam pakeisti, ar ne? Bet jeigu galvoji, kad ne, tada man reikia. Man reikia. O bažnyčio kažkas negerai. Man reikia pasakyti, jeigu aš nepasakysiu, Dievas negali niekam nepasakyti, ar ne? Man reikia pasakyti. Čia yra daug dalykų mūsų gyvenime susijęs su ta tiesa, ar Dievas tikrai valdo. Ir mano situacija, ir mano širdį. Tikrovė yra, kad Dievas yra viešpats. Ir tai galime tikėjimu priimti. Tikėjimas yra. Ir todėl mes turime tikėjimo išpažinimai,
Nu, išpažinimus? Išpažinimus. Ir mes sakom, aš tikiu, kad Jėzus Kristus gimė, kad Jėzus Kristus numirė už mano nuodėmes. Tikrai Jėzus Kristus buvo ant kryžiaus, tikrai dėl mano nuodėmes jis numirė. Dėl tavo nuodėmes numirė ir jis neliko kape, jis prisikėlės viešpats. Atsiunti savo dvasą, o ta dvasa gyvena manyje. Žinot, tiems žmonėms, kurie ilgai gyvena kitoj tiesoje, pavyzdžiui, kurie buvo susiję su demonais, su šetonu ir visa kita, jie visada turėjo kitą, arba kurie buvo kitoje religijoje. Jiems reikia išpažinimus kiekvieną dieną netgi pasakyti. Kiekvieną dieną, dar kartą pasakyti, Jėzus yra Dievo sūnus. Ir jis yra mano viešpats, aš jo vaikas. Žinot, kodėl? Nes jausmai yra čia, va, o tikėjimas arba apsisprendimas jau atlikau. Bet jausmai dar ne kartu, nelygom su mano apsisprendimu. Aš noriu taip daugiau papasakoti per tokį pavyzdį, per atleidimą. Pavyzdžiui, tu supratai, kad Dievo žodis sako, reikia atleisti. Bet tas žmogus mane taip įžeidė, bet atleisk. Bet ant kiek metų jis man tai padarė, atleisk. Tikrovė yra, realybė yra, Dievas nori, kad tu atleistum. Ne dėl to iš oro atleistum, nes tau yra ant tiek daug atleista. Ne? Ir tu supranti, gerai, priimu, man reikia atleisti. Bet kaip tada su tuo kitu žmogumi? Palik jam ramybę ir tu atleisk. Bet skauda! Kaip aš galiu atleisti, jeigu skauda? Ir kai kurie galvoja, tu gali tik atleisti, kai tu gali tikrai širdį jam pasakyti į akis ir pasakyti, oi, tu geras. Ir negaliu tai pasakyti. Tada reiškia, aš negaliu dar atleisti, man reikia dar laukti. Dieve, padėk man atleisti. Klaida, padėk man atleisti. Čia yra apsisprendimas. Sprendimas tavo gyvenimą. Ar tu atleisi arba neatleisi. Ir tu atleisi, nes tikrovė yra taip. Tu sakai, Dievo žodis yra toks. Ir pareikalauji iš manęs atleisti. Ir aš noriu dabar klusnus. Aš atleidžiu, nors jausmai toli. Jos, nors viskas manies pasakyti, nesąmonė, neteisybė ir visa kita. Bet aš sprendžiu. Ir Dievas sako, tai yra tikėjimas. Klausyk, jeigu ne, kai mes kalbame apie tikėjimą, yra visada rizika, ar ne? Visada, kas bus tada? Ar jis, ar susitvarkys? Ar nuspręs šitą situaciją, ar ne? Yra visada rizika, jeigu tu gali pasakyti ir gerai, darom kontraktą ir viskas aišku, nereikia tikėjimų. Tada gali skaičiuotis, gali viską ten ir viskas aišku bus. Bet būtent tikėjimas yra tu rizikoji, tu dovanoji kitam atleidimą, nors kitas nepaprašė. Dar pyksta ant tavęs. Tu sakai, aš dovanoju jam atleidimą. Nors, taip. Ir Dievas sako, aš laiminu visada tokius sprendimus, nes tu sakai, tiesa turi būti mano gyvenimą. Palauk, kur tiesa ten yra? Jėzus Kristus pats. Ten yra gyvenimas, ten yra laisvė. Nes šventoji dvasa yra tiesos dvasa. Aš noriu skaityti Jono evangelijoje 17.
Ne, 16 skyrius, 13 eilutė. Jono Evangelija 16:13. Sako Jėzus, kai ateis toje tiesos dvasia, vadinasi tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę. Čia yra nieko kito, negu į gyvenimo pilnatvę ir į laisvę. Išlaisvins jūs. Šventoji dvasia išlaisvins jūs per ką? Per tiesą. Jono, kur aš užsirašau, Jono 8:31. Jėzus sako mokinams. Jėzus kalbėjo įtikėjusiems, mums, ar ne? Galime irgi priimti ir žydams. Jei laikysite mano mokslo, suprantat, ne tik, kad tai yra tiesa tik tai, bet jūs ir taip darot, sutinkat ir taip darot, nepaisant, kaip jaučiatės, jūs iš tikro būsite mano mokinai. Kitaip jūs esat fanai, tokie, kurie palaiko mano pusę, bet jūs nedarot, ar ne? Jei laikysite mano mokslo, jūs iš tikro būsite mano mokiniai, jūs pažinsite tiesą ir tiesą padarys jūs laisvus. Tiesa padarys jums laisvus. Šventoji dvasia padarys jums laisvus. Čia yra, būtent pastaruoju metu, sutikau, būtent susidūrau, būtent su tuo, kad kaip man tai daryti? Aš noriu, bet negaliu. Aš noriu tikėti, bet negaliu. Aš noriu atleisti, bet negaliu. Aš noriu mylėti, negaliu. Suprantat, Dievas kitaip sako, kitaip nebūtų įmanoma, kad jis pasakytų, mylėk. Tada reikia, jis turėtų kitaip pasakyti, reikia pasakyti, sukurk aplinką taip, kad ta meilė ir būtų, ar ne? Bet jis nesako, sako, mylėk. Viską ten padaryk, kad kitas paprašytų iš tavęs atleidimų ir tada atleisk. Ne, atleisk. Čia yra visada su jausmais ir susiję, ar ne? Bet ne pas Dievą. Abijonė yra daugiau ir paremta ant jausmų. Ir todėl Jėzus galėjo palikti mokinus, nes jis žino, kas išlaisvins. Šventoji dvasia, per ką jis supras tiesą. Ir ne tik supras, ne tik tas supratimas vien dėl to, kad jis supranta, kad Jėzus yra, bet yra tas atsiliepimas į tą tiesą, į paklausumą. Jie tai darys. Gerai, ką Petras, pavyzdžiui, padarė? Petras įsižadė savo meistrą, ar ne, vieną kartą. Sako, ne, nepažįstu. O ant galo savo gyvenimą, kaip mirė, jis buvo nukryžuotas aukštin kojom. Atvirkščiai, ar ne? Anksčiau buvo abijonė ant galo, tvirtas, mes sakom, tikėjimas arba įsitikinimas nėra abijonių. Kaip jis ėjo tokį keliu į tokią užtikrinimą. Per paklusnumą, per to, kad kažką suprato, kažkokį tiesą suprato, ui, čia yra gerai, ir taip darau. Ir Dievas atskleidžia naują tiesą, arba duoda suprast tą tikrovę, ir aš atsiliepu ir taip reaguoju tikėjimu, nors mano jausmai gali pasivyti. Gali pasilikti ir vėliau pasivyje. Nebūna taip, kad padarysiu ir per visą gyvenimą jausmai nesutinka. Tada yra įsikalbinėjimas. Suprantat?
tada yra netikrovė. Tikrai niekada nepatirsi to, jeigu tau reikia tik savo pasakyti 10 kartų per dieną, kad taip yra, taip yra, taip yra, taip yra, bet to nėra. Tai yra labai svarbu, kad mes suprastume tiesą ir atsilieptume į tiesą. Todėl yra net ant tiek svarbu, kiek tu žinai. Bet kad tu kažką supratai ir atsiliepi. Todėl vaikas gali būti dievotas žmogus ir aukti tikėjimą, nes vaikas vaikiškai supranta kažkokią tiesą ir jis gali atsiliepti. Ir pasakyti, sutinku ir taip darau. Va, jau žingsnis toliau. Ir to Dievas nori. Ir tai, jeigu aš žengiu, abejonė traukiasi. Kodėl? Nes patyrimas ateina į mano gyvenimą. Aš patirsiu. Pavyzdžiui, Jėzus valdo visas tautas, aš jo vaikas. Priimu tikėjimo faktas. Dabar aš žingsniu su tuo tikėjimu, kad tikrai egzistuoja šita tiesa, tikrai padarysiu. Ir patiriu, Dievas mane nepaliko ant ledo, bet tikrai jis pasireiškė mano gyvenimą. Tikrai patyriu Kristų, tikrai yra tiesa. Suprantat? Tada abejonė traukiasi ir mano patyrimai patvirtina mano tikėjimą. Ir vėl aš galiu dar drąsiau žengti žingsnį. O vėl patyrimas. Wow! Aš noriu tavęs paklausti. Tu sakai, aš turiu šventą dvasą. Kristus su manim. Kur tai pasireiškia tavo gyvenimą? Jeigu niekur nepasireikšti, jeigu niekur nematai, tai tada yra klausimas, ant kiek, kur tu gyveni, kur tavo tikėjimas ir tavo tikėjimo paklusnumas. Jeigu sakai, aš sutinku, tai reikia ir tai parodyti veiksmais. Nes Jėzus sako, jei laikysite mano mokslą, jūs iš tikro esate mano mokiniai. Tai reikia daryti. Ir tada tu patirsi ir tai duoda užtikrumą. Ne. Užtikrintumą. Taip, ačiū. Dabar neužmigot. Užtikrintumą duoda. Ir kartais mes pavydį žiūrim į vieną kitą tikintį, kuris ant tiek ten vaikščio su Dievu ir viską ten daro, ir žino, ką daro. Ir mes sakome, o, kaip aš noriu būti kaip jis, kaip jinai. Tu gali būti toks, kaip jis. Tu gali būti tokia, kaip jinai. Ar įleisi į šitą kelionę? Ar tu pasakysi, gerai, šiandien kažką supratau. Tai aš priimu. Čia išlaisvino netgi mane, kaip pamokslininkų, aš galvoju visada, reikia evangeliją, pavyzdžiui, reikia labai, labai tiksliai viską paaiškinti ir kai tu labai įdomiai, labai tinkamai paaiškinsi, tada bus efektas, kitas gali įtikėti. Jeigu blogai paaiškinsi, ne taip įdomiai paaiškinsi, tada mažai tikimybė, kad įtikės. Bet čia ar ne tas? Įtikėjimas arba atsiliepimas yra visada atsiliepimas į tiesą. Nes pas tave ir dabar yra toks klausimas, ar priimu tą, kas buvo pasakyta. Nesvarbu, kaip buvo pasakyta, ar iškalbingi buvo pasakyta, arba silpnai buvo pasakyta su klaidom. Ar priimu tiesą, kad taip yra tiesa ir taip aš gyvensiu. Ir čia yra dvasiniai dalykai, kur labai svarbu suprast. Vienas toks dalykas yra, klausimas yra, kada atsiranda jėga ir pasitikėjimas įsileisti tokį kelionę, ar ne? Kada atsiranda
tikėjimas, gerai, aš priimsiu dabar šitą tiesą iš to žmogaus arba iš tos šaltinis, iš to šaltinio. Visada, kai aš žinau, kas tas, kuris kalba. Ir dabar mes nenorim į žmogų parodyti, bet į Dievą parodyti. Čia Dievas, kuris kalba. Jis patikimas. Jis patikimas. Šita knyga, šventoji dvasa įkvėpta, Biblija, šventasis raštas, yra tiesa. Ir aš Dievu, aš esu įsitikinęs. Ir kai Dievas kalba, tu gali būti tikras dėl to, jeigu tu atsiliepi į tą tiesą, kas čia parašyta, kad tu patirsi galų gale tą, kas yra parašyta. Ir tu būsi laisvas. Tu patirsi gyvenimo pilnatvę. Ir turėsi amžiną gyvenimą. Tavo pasirinkimas. Bet aš manau, kai mes žinom, kas kalba, tada mes galim būti ramus. Supinį turime namuose ir mūsų Simona ir labai nori ir suptis. Ir pas mus tikrai yra čia vidui ir ant lūbų tokia kaip pakabinta. O Lukas mėgsta labai stipriai, žinai, netgi kad beveik prie lūbų, žinai. Ir aš galvoju, nebijo. Nebijo Simona į 2 metai. Žinai, nebijo. Wow, aš galvoju, wow. Nes Lukas supa. Brolis. Ir tikrai jis myli savo sesę ir viskas tvarkoja. Bet jeigu tu ateitum pas mus į svečius ir irgi suptum, aš abijoju, kad jinai džiaugtųsi iš laimės. Klyksmas būtų. Kodėl nėra pasitikėjimo tam žmogui, nežinau, kur, ką jis padarys. Taip pat, ar mūsų Dievas, ar tu pažįsti mūsų Dievą, koks jis yra? Kuo daugiau tu pažįsti, koks jis? Tuo mažiau abijonė yra, tuo mažiau, arba tuo daugiau tu gali įsileisti į šitą tikėjimo kelionę. Nes jis yra geras. Jis yra toks malonus viešpats. Tikrai jis turi gerus ketinimus tau. Jis nori tave vesti į laisvę. Ir tu gali atsiliepti, gali pasakyti gerai, jeigu jis toks geras, jeigu jis valdo visas tautas, priimk mane ir vesk ir mane. Ir šitoj situacijoje aš noriu patikėti tavim. Vesk mane. Padaryk savo darbą mano gyvenime ir aplink mane, mano artimųjų gyvenimuose. Taip. Tikėk Jėzumi. Žinai, čia yra apsisprendimas tikėti. Tikėk ir įsileisk į tą kelionę. Apsispręsk gyventi su Jėzumi. Ir jeigu tu esi dar nepakrikštytas, būtent krikštas rodo labai aiškiai, ar tu nori įsileisti į tą kelionę ar ne. Krikštas tai rodo, aš dabar labai konkrečiai, ne tik tiesą sakau, ja, Dievas išgelbė mane, bet parodyk tai. Krikštu. Pasikrikštyk. Prisijung prie Dievo bažnyčios. Ir jam tarnauk. Ir auk tikėjime. Vienas žingsnis, kitas žingsnis. Aš nežinau, ar tu esi pakrikštytas? Jeigu ne, kodėl abijoji? Kodėl lauki? Kam? Ar supratai, kad tai yra tiesa? Reikia atsiliepti. Jeigu tu neatsiliepsi, niekada nepatirsi džiaugsmo ir ramybės savo širdyje. Nes Dievas negali suteikti tau džiaugsmo, nes tu dar šitą nedarai, ką tu jau supranti. Apie kitą jis nekalba. Apie dar yra tiesos, kur dar mes suprasim vėliau. Bet tik tada, kai mes atsiliepėm į tą tiesą, kad Dievas mums rodo, tada mes patirsime gyvenimo pilnatvę. Ir aš labai linkiu jums visiems ir man tikrai gyventi įsileisti į tokią kelionę. Gyventi su Kristumi. Verta.
Ir kartais reikia tokį apsisprendimą padaryti, kur jausmai nesutinka, bet padaryk, nes tavo bazė, tavo pamatai yra šventasis raštas, čia yra realybė. Ir ant tos realybės tu atsiremi ir stovi. Ir kai tu dar abijoji, kad Dievas tave myli, kad Dievas nori tave vesti į gerą pusę, tai reikia daugiau sužinoti apie Dievą, koks jis yra. Daugiau sužinoti apie save, koks tu esi. Ir kiek Dievas tau jau padaręs. Ir tada atsiranda jėga ir norą ir drąsą įsileisti į šitą kelionę. Aš nežinau, kuo dabar gyveni, kur tau reikia tiesą, kur Dievas tau pasakė priimti ir pasakyti, dabar aš gyvenu. Aš nežinau. Ar tai yra namuose, kažkur, būtent gal su atleidimu, su susitaikymu, gal reikia tikrai pasikrikštyti, gal reikia tikrai priimti Jėzų, nors dar ne viską supratai, kas čia yra Biblijoje parašyta ir kaip ten Jėzus ir su prisikėlimu ir visa kita, gal dar abijonė yra, nesvarbu. Tiesa lieka tiesa. Ir tu gali priimti, pasakyti, nors ne viską iki galo suprantu, priimu. Ir pamatysi po kažkiek laiko, greitai, vėl pasivys jausmai ir tu suprasi, wow, kas čia buvo gera. Dar aš tą procesą, dar daugiau, vis daugiau suprantu, kas ten įvyko, kai aš įtikėjau. Ką tą dieną ar naktį buvo, kas įvyko, kai aš savo visą gyvenimą padovanoju viešpačiui. Dar vis daugiau augau tame supratime. Ir tai yra džiaugsmas, tai yra nuostabu. Gal kitur, gal iššūkiai finansiškai. Ir tu sakai, nežinau kaip. Labai galvoji, nu kaip išsisukti, kaip ką daryti. Kaip ten tarpusavį kažkaip išsiaiškinti, ir trintis, ir kažkur yra priimk tiesą, patikėk Dievu, padaryk, ką jis sako, ir palik rezultatus jam. Palik rezultatus jam. Pamatysi, kad jis subalansuos šitą reikalą. Čia yra gyvenimas tikėjime. Ir aš noriu melsis už mus, kad tikrai Dievas, Dievo dvasia, daryti savo darbą. Žinot, ką padarys? Jis nepadarys naują kažkokį supratimus. Tik pasakys tau vieną dalyką, kur tau reikia priimti tikėjimo ir eiti kitą žingsnį. Už tai aš noriu dabar melsis, prašau atsikelti ir atsistoti ir mes melsimės. Dieve, mes stovim prieš tave. Ir mes matom kiekvieną sekmadienį tą eilutę ant sienos. Jėzus yra tiesa. Mes girdėjom, kad šventoji dvasa yra tiesa. Ir parašyta, kad tavo žodis yra tiesa. Yra tikrovė, yra realybė. Ir tu pasakai, kad tiesa mus išlaisvins. Jeigu mes atsiliepim ir paklusnume, patirsim, kad tai yra iš tikrųjų tiesa, tai pašalina mūsų abijonę. Labai prašau, Dieve, dabar už mus visus, už visus esančius
žmonės, kad tavo šventoji dvasia padarytų savo darbą dabar, atskleistų vieną tiesą ir kad ta tiesa aiškiai būtų. Dieve, aš labai prašau, kad tu ir suteiktum tam žmogui supratimo, kad jis gali priimti tą tiesą tikėjimu. Ir tikrai, kad jis sutinka su tą tiesą ir padarys žingsnius, nes apsisprendė tai daryti. Labai prašau, Dieve, kad tu parodytum mums kaip bažnyčiai, kaip bendruomeniai vieną kitą tiesą ir kad mes taip paklusnumu patvirtintume. Ir tikrai matau, kad kai kuriuose vietose mes būtent žengėm tokiu keliu ir tai yra išlaisvinimas ir tai yra tikras džiaugsmas. Dėkoju tau nuoširdžiai, kad tai galima patirti kaip bendruomenė, tai galima patirti kaip šeima, tai galima patirti kaip asmuo. Ir padėk, Dieve, kad mes vis daugiau patirtume, ne dėl patyrimų, bet dėl to, kad mes stovėtume tvirtai ant pamato, ant tiesos. Ir kad mes nesvirotume, bet stovėtume ir skelbtume tavo žodį, kad tu galiu gale būtum paaukštintas ir pašlovintas, nes tu esi visų tautų, valdovas ir viešpats, ir mūsų bažnyčios, ir mūsų pačių. Ačiū, kad tavo žodis yra tiesa. Ir vesk mums į laisvę. Tai prašau ir dėkoju nuoširdžiai Jėzaus Kristaus vardu. Amen.